Sveiki, aš esu Ema iš Cubalts ir sveiki atvykę į naująjį Tech naujienų epizodą. Taip pat labai kviečiame pažiūrėti mūsų naują video su Justinu Jankevičiumi, link in the description. Ir šaunam į naujienas. Jau ieškojot, ką čia gero pažaidus? Šios naujienos yra tikrai skirtos jums. Kaip ir kiekvienais metais, Xbox išleido savo taip vadinamą Games Showcase, kuriame atskleidė, kokie Xbox žaidimai mūsų laukia šiais metais. Norit keletą sužinoti ir jūs? Nerim, pristatymo pažiba tapo naujasis Assassin's Creed Shadows žaidimas, kuris bus išleistas lapkričio 15 dieną. Visas veiksmas vyks 16 amžiaus Japonijoje, o jūs galėsite žaisti su pagrindiniu veikėju Naoe iš Iga provincijos ir Iesuke samurajumi. Dar didesnis žaidimo pasaulis, skirtingi veikėjai sugebėjimai, besikeičiantys sezonai ir dar daugiau. Mes jau laukiam šio žaidimo. Nuotykių ieškotojams tikrai patiks naujasis Indiana Jones and the Great Circle žaidimas. Jame tapsite visiems puikiai žinomu archeologu Indiana Jonesu ir kartu su antraja žaidimo heroja Džina leistės į žygį Himalajų kalnais, kuriuose ieškosite lobio. O gal tikrasis lobis bus jau šalia jūsų visos kelionės metu? Visą tai galėsite išsiaiškinti iškart po žaidimo išleidimo metų gale. Būtina paminėti ir Tautvilo mėgstamiausią žaidimo Call of Duty franšizės priedą Black Ops 6. Visas veiksmas vyks apie 1990-uosius ir pirmą kartą žaidėjai bus priversti eiti prieš sistemą, nes bus nieko negalima pasitikėti. Suintrigavom? Call of Duty Black Ops 6 pasirodys spalio 25 dieną ir, žinoma, Tautvilo streamuose per Twitch. Xbox taip pat paskelbė apie 3 naujus Xbox Series X ir S konsolių pasirinkimus, kurie turės tą patį našumą, bet skirsis dizainu, saugyklos dydžio ir, žinoma, kaina. Tai bus 1 TB Series S Robot White, visiškai skaitmeninis Xbox Series X ir 2 TB Xbox Series X specialus Galaxy Black spalvos leidimas. Visi tikrai atrodo nerealiai. Daugiau apie kitus naujus Xbox žaidimus galite patys sužinoti pasižiūrėję Best Xbox Games Showcase 2024 metų. Nuorodą paliksime aprašyme. Tęsiant apie žaidimus, PlayStation paskelbė, jog su PS5 konsolė veiks PlayStation 3 žaidimai. Taip, išgirdo teisingai. Nors iki šiol juos buvo galima žaisti per cloud streaming, tai neužtikrina pačios geriausios žaidimo patirties. Dėl to Sony intensyviai dirba ties tuo, kad seni PS3 žaidimai būtų prikelti naujam gyvenimui ir dar lengviau pasiekimi naujausios konsolės turėtojams. Tai bus panašus žingsnis, kurį jau yra padaręs Microsoft su Xbox žaidimais. Tai reiškia, kad dabartiniai PS5 naudotojai galės mėgautis žaidimais be PlayStation Plus Premium prenumeratos, kuri dabar yra būtina, norint pasiekti PS3 žaidimus per cloud streaming. Įmonė ARM Holdings siekia, kad būtų sunaikinti visi Snapdragon X serijos čipai. Tai reikštų, kad reikia sunaikinti ir visus Qualcomm Snapdragon X serijos nešiojamuosius kompiuterius. Skamba beprotiškai. Šis nesutarimas kilo dėl to, kad ARM iškėlė teisinį ieškinį Qualcomm ir Nuvia dėl intelektualinės nuosavybės ir novatoriško Nuvia dizaino pasisavinimo. ARM teigia, kad Qualcomm neturi licenzijos gaminti pasirinktinius ARM lustus. Kad suprastume geriau, kas vyksta, šiek tiek grįžtam laiku atgal. Šių įmonių bendradarbiavimas prasidėjo dar 2016 metais, kai Qualcomm padėjo ARM susidraugauti su Windows. To pasekoje su Snapdragon kompiuteriais buvo sukurta daug visiems gerai žinomų programų, tokių kaip Chrome, Slack ir panašiai. Kad kompiuteriai būtų dar geresni, Qualcomm pradėjo kurti geresnius ARM lustus nei pats ARM. Dėl to jie nusipirko ir pradėjo naudoti Nuvia licenciją. O ARM teigia, kad ta licencija buvo atšaukta ir reikia dėrėtis iš naujo. Kitaip tariant, ARM reikalauja, kad Qualcomm būtų visai pašalinti iš rinkos. Tai reikštų, kad ARM perimtų tą rinkos dalį su savo Cortex čipais, kas yra mažai tikėtina ir greičiausiai viskas išsispręs tik dideliu Qualcomm bankiniu pavedimu į ARM sąskaitą. Šis rinkos dalies nepasidalinimas dar labiau eskalavosi, kai pradėjo sklisti gandai apie 2025 metų CES renginyje pasirodantį naują čipų gamintoją konkurentą. Kol kas apie jį jokios informacijos neturime, bet tai tikrai intriguoja. Tokios didelės kompanijos kaip Nvidia, MediaTek ir AMD nuolat akylai stebi rinką ir, žinoma, nuolat ieško geriausių čipo gamintojo. Labiausiai tikėtina, kad tokia įmonė kaip MediaTek galėtų naudoti ARM Cortex branduolius. Tai ARM būtų tikrai pelninga ir leistų išlaikyti konkurencinį pranašumą prieš Apple ir Qualcomm, kurie perėjo nuo Cortex dizaino, nes ARM nebegalėjo pasiūlyti jiems to, ko reikėjo. Taigi, long story short, niekas nieko iš rinkos neišstuminės ir viskas turbūt pasibaigs tiesiog pinigų prisiteisimu, o nešiojamieji kompiuteriai su Snapdragon X čipais sėkmingai pasieks savo vartotojus. Eilinės dirbtinio intelekto naujienos. Reikėjo šiais metais padaryti atskirą segmentą, nes kiekvieną savaitę vis turim kažką naujo tą temą. Primena tą mymą iš filmo Wolf of Wall Street, kur Leonardo DiCaprio paprašė, kad jam parduotų tušinuką ir jam atsakė, jog tušinukas turi dirbtinį intelektą. Šį kartą kalbėsime apie dar vieną dirbtinio intelekto modelį Claude 3.5 Sonnet, sukurtą Anthropic. Teigiama, kad šis pokalbio robotas yra panašiausias į žmogų. Remiantis testo rezultatais, jis pralenkė naujausią OpenAI GPT-4o, Google Gemini 1.5 Pro ir Meta's Llama 3400B 7 iš 9 benchmarkų. Tad skamba kaip tikrai rimtas konkurentas. Anthropic išleis 3 skirtingo pajėgumo dirbtinio intelekto modelius – Haiku, Sonnet ir Opus.
Pagal viską Claude 3.5 Sonnet turėtų būti per vidurį, tačiau Anthropic teigia, kad 3.5 Sonnet gerokai pranoksta 3 Opus modelį. Tai jų pasiskirstimas pagal našumą ir įdiegtas funkcijas vis dar nėra aiškus. Atnaujintas modelis jau prieinamas mokamai ir nemokamai Claude interneto svetainėje ir iOS programėlėje. Jei atvirai nepavydžiu dirbtinio intelekto kūrėjams, jie nuolat gyvena lyg ant adatų, visada atsiras greitesnis, našesnis ir su daugiau funkcijų modelis. Ir tai vyksta neįtikėtinai greitai. Dabar porą naujienų iš Elono Musko daržo. Pradedam nuo mažesnių ir užbaigsim labai didelėmis. Nuo šiol visi Starlink interneto gerbėjai galės prie jo prisijungti bet kurioje pasaulio vietoje. SpaceX sukūrė nešiojamą Wi-Fi maršrutizatorių, kuris yra mažo nešiojamo kompiuterio dydžio ir gali būti kraunamas su nešiojama baterija per USB junginį. Šis Starlink mini interneto šaltinis generuos jums didesnį nei 100 megabitų per sekundę greitį, sunaudos tik nuo 20 iki 40 vatų ir svers tik virš kilogramo. Jis taip pat atsparus dulkėms, lietui ir gali būti trumpai panardintas į vandenį, nes turi IP67 reitingą. Toks fainas priedas keliautojams, negalintiems nė dienos be interneto, kainuos 560 €, plus po papildomus 27 € kas mėnesį prie jau esamų mini roam namų planų. O kita Elono Musko naujiena, jis ketina subildinti superkompiuterį. Taip, pasitelkęs geriausius ir žinomiausius rinkoje prekinius ženklus kaip Nvidia, Dell ir Supermicro sukurs kažką nerealaus. Ir viskas tam, kad pilnu pajėgumu galėtų veikti jo kuriamas Grok dirbtinis intelektas. Kažkodėl primena vieną iš tų scenų filmuose, kaip pavyzdžiui Avengers Endgame, kur visi superherojai suvienyje savo jėgas ir kaunasi tarpusavyje dėl geresnio rytojaus. Tai čia Dell kurs Dell AI gamyklą. Nvidia parūpins vaizdo plokštes, o Supermicro pasirūpins likusiomis kompiuteriui reikalingomis dalimis. Šis superkompiuteris planuojama, kad bus sukurtas kitų metų rudenį ir kainuos virš $9 milijardų. Tai tiek tų šios savaitės tech naujienų. Ačiū labai, kad žiūrėjote, buvote su mumis. Nepamirškite palaikinti šitą video ir subscribinti šį kanalą. Austėja dar neatleista, šiuo metu mėgusi savo laiku paplūdimyje, o mes pasimatysime kitą savaitę. Ate!